Sveiki, aparatūros fanai, tai trumpas video audio tema, kokią temą filmuosime video šią savaitę. Pridėsiu komentaruose nuorodą į mano Patreon apklausą, ten galėsite pasirinkti iš trijų vieną temą. Tai temos, kurią galime filmuoti šią savaitę video, tai yra tokios. Inkilas 2, mano kolonėlės, kurias projektuoju, gaminuosi jautrių stiprintuvų bandymams. Na, praeitą savaitę matėte mano naujausią video apie šias kolonėlės, tai tikrai puikiai pavykęs projektas. Antra tema – Philipsas. Na, su Philipsu dabar su maitinimu šiek tiek žaidžiu. Tai Philips D150 modelis, jį irgi toliau modifikuoju, atlikau nemažai darbų. Galiu apie jį nufilmuoti antrą dalį, kas nematėte, yra pirma dalis, ten nemažai padariau visokių perdarimų, modifikacijų, atjungiau skaitmeninį filtrą ir taip toliau. Na ir trečioji tema šią savaitę, apie kurią galim nufilmuoti video, tai vienas iš mano fanų iš Norvegijos yra atsiuntęs Pioneer VSX922 receiverį, kuris turi gedimėlį. Tai galime pažiūrėti, kas jo viduje, suremontuoti šį receiverį. Na ir aišku, padaryti audio testą, išbandyti ir aš pasidalinsiu savo pastebėjimais apie tokius ir tokio tipo ir kainos kategorijos Pioneer stiprintuvus receiverius. Tai vat, norėjau jūs atsiklausti temos, toks trumpas mano video, tai užėkite Patreon ir parašykite, na, pasižymėkite temą, kurią norėtumėt pamatyti video. Ačiū ir iki.